Iš tikrųjų, šiandien išklausėme prezidento kalbą ir užstrigo kai kurie dalykai. Prezidentas labai gerai paminėjo, šios valdančios daugumos liberal konservatorių tikslas yra švietimo komercializavimas. Na ir žinoma, reformas dėl reformų ir reformas reikalingos, kad įsavinti es pinigus. Tai pažiūrėkime, kaip realiai tai vyksta. Švietimo komercializavimas. Prezidentas labai gerai paminėjo, kad dar 20 metais prezidentas pateikė švietimo įstatymą, kur sutiekiama galimybė kuo daugiau vaikų įtraukti prieš mokyklinį, darželinį ugdymą ir kad tą teisę turėtų visi vaikai gauti šitą ugdymą. Ką daro švietimo ministerija? Tame įstatyme yra aiškiai parašyta, kad per metus turi švietimo ministerija duoti ne mažiau kaip 30 milijonų eurų pinigų šiom grupėm klasėm įsteigti. Nes buvo paskaičiuotas lėšų poreikis, kad reikia tokio poreikio, kad būtų tos grupės ir užtikrintas tas ugdymas. Kokia turim situaciją? Iki šios dienos neskirtas nei vienas euras. Tai vadinas, per 2,5 metų švietimo ministerija jau turėjo būti skyrus apie 75 milijonus, šiai dienai neskyrė nei vieno euro. Su biudžeto priėmimu pernai metai prieš naujus metus atėjo tokia džiugi žinia, neva jau ministerija pagaliau skirs tam pinigų. Žadėjo gal apie 20 milijonų, bet nei tvarkos, nei kam tos lėšos bus skirtos, nei kada bus skirtos, nieko nėra. Rugsėjo 1 jau labai greitai. Tai vadinasi, rugsėjo 1 nei vienos grupės mes neturėsime. Bet įstatyme yra nurodytos datos, kada tos grupės turi būti steigtos ir tą ugdymą turi gauti. Tai ministerija vadina tyčia, tam, kad vaikai būtų priversti eiti į privačius darželius, ką prezidentas ir sakė, švietimo komercializavimas, tų lėšų neskiria. Eikime toliau. Aukštasis mokslas 21 metais švietimo ministerija gavo buvusi vyriausybė valstiečių, davė 2x daugiau pinigų nemokamą aukštajam mokslui. Tai realiai turėjo būti visas aukštasis mokslas nemokamas. Bet švietimo ministerija padidino 2x įkainį. Ir netgi padarė atvirkščiai, kad tų nemokamų vietų būtų dar mažiau. Tai toks šūkis kaip mokytojas prestizinė profesija buvo tyčia padaryta, kad netgi mokytojai, kurie norėtų studijuoti tokioje profesijoje, kad negautų ten mokamo švietimo. Eikime į kitą sritį. Sveikatos apsauga, sveikatos sistema, reforma dėl reformos, mistinė 800 lėšų milijonų prižadėti. Na, jau pirma savivaldybė papuolė į dulkio pinkles, Akmenė savivaldybė. Šiandien kaip tik komitetas yra svarstoma sujungti pirminį sveikatos centrą su antriniu sveikatos centru. Na, tiksliau, dulkio svajonė bus įgyvendinta grįžti į tarybinių laikų sistemą. Ir vėl ką mes girdime? Dulkys pažadėjo kažką, jeigu sujungsit kažkokius mistinius pinigus. Bet tas pažadas tai liko piešta šakėmis ant vandens. Nes jokio rašto, jokio įsipareigojimo, konkrečios sumos, jeigu tai bus, nėra. Pažiūrėkim, kas atsitiko su Klaipėda. Dulkys taip pat Klaipėdos bendruomeniai žadėjo, kad jeigu sujungs 2 ligoninės, gaus daug pinigų, bus išpilti pinigais ir visi bus laimingi. O finalas toks, kad pinigų nėra. Ir pasiūlyta, tai jūs dalyvaukit bendrai kažkokias ES projektas, bendroje kažką gausite. Tai dabar turbūt liūdniausia yra tai, kad savivaldybėmis statymė yra parašyta, kad tai yra savanoriškas sprendimas jungti pirminį su antrinį sveikatos apsaugą, žadant kažkokią pažadą, kad kažkas bus, o finale nieko savivaldybės negaus. Tai vadinasi, atsitiks tokia situacija, kad gerai prezidentas ir pasakė, projektai dėl projektų, kažkokie mistiniai planai, bet gaila, kad tai viskas lieka tik popieriui. Tai vadinas, kaip sakant, viskas, kas yra popieriui ir visas šios vyriausybės ir valdančios daugumos darbo brokas paliks ant savivaldybių ir eilinių žmonių. Taip, kad siūlyčiau savivaldybėm nepriimti skubotų sprendimų, o geriau ramiai palaukti metus, nes po metų gali kardinaliai viskas keistis ir tą, ką priėmėt šiandien savanoriškai, gali tekti atšauginėti. Nedarykit skubotų sprendimų.